aš žinojau, kad komanda bus kitokia negu su, nei su Vilkais. Aš nesakau, kad mes ten su Vilkais galbūt būtumėm laimėję ar ne, bet buvo pokalbių, buvo rimtų pokalbių mano administracijos, kad mes negalim taip pabaiginėti sezoną, negalim būti nevyriški, negalim būti be charakterio. Tokie buvom bent jau man atėjus, išskyrus, kaip galiu pripažinti, tas vienas rungtynės su Vilkais. Tai išėjom tokio pležo režimu jau truputėlį. Tai man smagu, kad vyrai iš tikro rodė charakterį, gal ne pati geriausia buvo gynyba, bet pats žaidimas buvo su charakteriu, taip galima pasakyti. Ir aišku, labai smagiai įsijungė Šonas. Ir mums gal labiausiai to ir reikėjo, nes šiandien LJ'us, šiaip galima pasakyti, kad iškryto vyrukas, dar vienas. Bet jau ką čia padarysi, tai nebuvo jo geros rungtynės, nebuvo jo gera diena šiandieną. Galbūt kartais tie pasikeitimai gavosi naudą, nes Šonas įsivažiavo ir žaidė na, tam lygmenyje, kaip mes įsivaizduojam, kokiam jis turi žaisti. Tai va, tai šiandien jisai puikės rungtynės žaidė, ne tik dėl taškų, tiesiog dėl organizavimo pačio žaidimo. Labai gera, su juo labai gera komunikacija vyksta. Vis tiek aukšto lygio žaidėjas buvęs, aukšto lygio šalis aplankęs, krepšinio šalis. Tai va, tai čia buvo mūsų toks, na, sakyčiau, gal juodas arkliukas, taip išlindo. Ir jis ir pats patraukė, ir komanda visą maitino tais kamuliais. Puolime neturėjom dėl to rūpešių. Be abejo, laimėjom šiam puolimu. Tai, sakau, didelė jo įtaka buvo šiandien. Turėjot antram kelį, daugiausiai, man atrodo, minus 12. Kas leido išlipti ir galiausiai iškovot pergalę? Gal, sakau, tas charakteris ir tikėjimas, nes su Vilkais, nu, ten jau pavedė 10 taškų ten ir taip visi rankas nuleido, o čia nebuvo to. Čia ta prasme tas buvo susiklausimas ir buvo geras vakarėlis. Ta prasme, visi jautėsi kartu, tas buvo gerai. Tai va, bet sakau, daugiau mes aišku važiavome per puolimą, per gerą organizavimą puolimo. Treneriui man tai galbūt tai nėra labai smagu, bet kartais ir tokios rungtynės, vienas rungtynės galima laimėti ir puolimu. Tai aš manau, kad per tą laikotarpį, kur Šiauliuose būnu, tai būtent šios ir įvyko. Tai va, tai Hebra neišėjo į pležą dar, kaip sakant, susirinko visas šliopkes ir visus rankšluošius ir grįžo į pabaigti sezoną. Tai gerai. Vienas kolega dar prašė paklausti jūsų, kiek ąžuolas tubelės jums imponuoja kaip krepšininkas? Šiandien dar vienas jo geros rungtynės. Tai va, gražus labai. Ne, nu, ta prasme, aš sakiau senai, man jau čia prieš mėnesį, kai jis tik atėjo, jis Eurolygos lygio žaidėjas. Gal tas footworkas, nu, tas pėdučių darbas gynyboje, jis turėtų būti greitesnis, bet čia, kaip sako žaidėjai, žinai, jau kai žaisiu Žalgirį Eurolygoje, tai tada labai gerai ginsiuosi, žinai. Tai va, tai taip nebus aišku, bet tai va, tai jam reiktų pagreitinti tą kojų darbą, ten yra dar jaunas vyrukas, tai dar tikrai gali sugreitinti tą kojų darbą. Tai jeigu šitą padarys, sakykime, gynyboje pridės tas mismečius ant perimetro ginti, tai jis jau dabar galėtų eiti. Man tikrai, ta prasme, nugara žaidžia, sprendimai, metimas, nu viską turi, ko reikia. Dar aišku, šiek tiek jaunas, dar gal tų metų reiktų adaptacijai kažkuriam klube, bet šiaip nu, rimtas zedas iš tikro. Tai game changeris, taip sakykime, visiškai keičianti žaidimą žmogus. Nu, tai be jo atrodė ten visiškai varganai tas Neptūnas, jam atėjus tiesiog, nu, čia išsitraukė jie tą tūzą, čirų ar kokį ten. Ir su juo laimėjo ar dar prie Brazio, prieš Žalgirį ir po to jau atėjus ir naujam treneriui. Tai va, tai vienareikšmiškai labai geras žaidėjas ir ateities puikus, manau, neužilgo jau rinktinės Lietuvos.
Apie jūsų komandą dar šnekant, liko paskutinis sezono mačas. Kokius dabar uždavinius galbūt sprendžiat, kiek galbūt jau žiūrite kitą sezoną? Aš kaip suprantu, mes dabar šiandienos pergalę išdėliojom visą jau bent jau šešetuką, kaip suprantu, ne? Neptūnas šešti, tai jie krenta ant vilkų. Tai aš manau, labai bus įdomi pora, nes jie tikrai gerai žaidė prieš vilkus ir praktiškai buvo jau pergalė kišenėje, tai tam bus gera kova. O juolap jie turi nu didžiulį potencialą, dieve, kokius žaidėjus turi. Tai jeigu Neptūną žiūrint, tai čia svajonė treneriui. Tai, o toliau tena Panevėžys vėlgi labai įdomi pora, tai vėl bus labai smagu, tik aišku, mums dabar tos paskutinės rungtynės, nei šis, nei tas. Tai bet mes žaisim krepšinį, aš manau, Panevėžys irgi ruošis atkrintamosioms, tai bus tokios rungtynės. Nu, tokios, šiaip asmeniškai niekada nebuvau tokiai situacijai, kada, kaip ir treneris, kada tenka nebūti atkrintamosiose pirmi metai. Nu taip, smagu buvo ten, KMT ketvertas, super, ne, ten tas NBL ketvertas, du ketvertus pasiekėm, nu vieno nepasiekėm. Bet šiaip apskritai, kad atkrintamasis truputį gaila. Bet, na, tiesiog, ką čia, žvelgiam pozityviai į priekį, į kitus metus, aš net nebijoju, kad ant Šiauliai bus minimum play-offas. Because a game that first half we... Except the first 5 minutes, we played good defense, we controlled the game. But on the last quarter especially, they scored 36 points. That is too many points. Of course, with 44 free throws, that is too much, 44 free throws. But if they give the opportunity for a home team to score 36 points, the game will go to one shot, one possession. They score one crucial three. And they win, so congratulations for Saulay. They play one game that they had desire to win, also had big desire to win. And now we need to focus for the playoff. We fight from day one, from preparation for this kind of games. And we need to be ready, and we will be ready. Kontroliavimo rungtynės per pirmus du kelnius. Antroje pusėje varžovai įmetė daug taškų, metė 44 baudas, kas yra šiek tiek per daug. Visgi sveikinimai komandai, o mes toliau ruošiamės atrinktamosioms. You finished the regular season with four losses in a row. What are the main things you need to fix before the playoffs? Yes, it's clear that after Žalgiris game we didn't approach correctly the next two games, and something that we discussed on with the team. Against Wolves, I think we play a good game, but win this kind of teams, like also today, that I said before the game, that we need to play 40 minutes, good basketball, 40 minutes to win a away game. And I think this is playoff. Playoff, you must play possession by possession, and you need to play 40 minutes to win away, that we need one win away. Po rungtynių su Žalgirio komandai į kitas rungtynės netėjo gerai nusiteikusi. Tiesiog norint pagerinti žaidimą, reikia žaisti 40 minučių kiekvienose rungtynėse. After this loss, it's clear that you will finish in the sixth position in the regular season and you will play in the quarterfinal against Wolves. How could you describe the upcoming series against Wolves? I think Wolves, of course, it's one team that has great roster. It's one team that has the home advantage, and it's the team that they fight to regular season to be on the third position. So Wolves, of course, it's the team that has the pressure and to be on the semi-finals, and because they are right now better team. But from the other side, we saw in the previous game that if we are focused and defensively, we play with great effort. We will see game by game how difficult we can make for them.
Vilkai yra komanda turinti labai gerą sudėtį, taip pat jie turės namų pranašumą atrinkamosiose serijoje. Visgi su geru nusiteikimu bei geru atsidavimu gynyboje galime su jais kovoti.